man jisai pakankamai lygus ir švelnus, mes puikiai sutariam su juo. Taip, iš tikrųjų yra žmonių, kuriam didesnė problema tai yra nei man. Kiekvienas savaip tai sprendžia. Aš neturiu ko skųstis visiškai. Ne tai, kad manau, bet žinau, kad esu atsakingas absoliučiai už viską, kas vyksta su manim ir aplink mane. Absoliučiai tik aš. Ir kiekvienas iš mūsų. Ir nėra durnesnio, kvailesnio, idiotiškesnio dalyko, kaip kaltinti už kažką aplinką. Tai yra nesąmonė. Taip, aš suprantu, jeigu tave veža į Sibirą vagonę, tu gali galbūt kaltinti aplinką. Bet visais kitais atvejais, kol tu ne vagonė, tai tu tik pats. Ir šitas tikėjimas, žinojimas, jis suteikia labai daug galios apskritai veikti. Ir tu neturi net ko kaltinti. Tu žinai, kad viską, ką padarėjai, padarėjai, kiek galėjai. Tu esi ramus. Sugebėjau tik tiek, padariau tik tiek. Neigiamų komentarų yra labai daug sąlyginai. Tokiais būdais ne dauguma ir ne pusė, bet jų pasitaiko. Komentarai aš kalbu apie internetinę erdvę, nes tik ten žmonės gali pasakyti tai, nes man niekis to niekas negali pasakyti ir tegul nebandu, nes aš iš Panevėžio. O nuomonės yra apie tai, kad tai, ką aš pasiekiau gyvenime, tai pasiekiau arba dėl to, koks esu ir iš gailesčio kiti man kažkaip tai kažką suteikia, arba dėl to, kad kokiu aš turiu ten, ar ten pažinčių, ar giminių, ar dar kažką. Bet vėlgi viskas yra sukurta paties. Tai kodėl žalia? Pabėgėlė. Dar 4 metai. Constitution. Kalbos egzaminai visokiausio. Taip, ir būti pasiruošus, žinai. Tolerancija reikala nėra vienos dienos reikala, kad žmogus va, switch ir pakeistų savo nuomonę, požiūrį. Žmogus turi patirti, išmokti, sužinoti, turėti daug žinių, kad jisai būtų daugiau tolerantiškiau. Ir mąstyti plečiau negu mąstyti tavo oda. Taip, mano oda gal spalva yra kitoks, bet jeigu nulipsim mano odą ir tavo, mes jau viskas, nieko nėra ten skirtingai, mes visi vienodai, vienas neturi daugiau organų, kitas mažiau, iš tikrųjų, ir mano krauja gali, kaip, to save the life, išgelbėti gyvybei tavo, ir tada, kam reikalas, kur skirtumas, ir tada tu pagal mane, aš visada galvoju, žemė yra mūsų namas visiems ir žinoma, tu ilegali būdama visur negyvensi, bet tikrai, jeigu viskas pagal taisyklę tam šalis, tu garbi moki kalbos ir tu integruoji save, tu gali gyventi bet kur žemėje ir tu neturėtų būti kitoks, todėl kad tu esi žmogus ir tu esi čia. Visokiausiai žmonės būna ir reikia atleisti juos, todėl kad čia nėra tik jo problema, bet ir the society, visuomenė taip. Iš tikrųjų, jeigu tas žmogus, būdama maža šeimoje, buvo auklėta žmogus yra žmogus, mes vienodais, ir jisai gal požiūris būtumėm kitaip. Jisai negalėtum generalizuoti. Taip. Ir kažką, todėl kad tu tamsi, arba tu esi tokia, tu esi kitokia. Ir dėl to sakau, čia yra mūsų reikalas. Ne tik tam žmogus, bet ir aš turiu mokinti kitiems, arba parodyti save, koks aš esu. Ir mes iš tikrųjų nieko skirtingai ten neturim. Aš nesu egzotiška būtybė, kai kartais egzotiška. Ir man tu egzotiškas, matai, tas ir yra reikalas. Mes visi egzotiškai, jeigu eisim į kitą vietą, bet mes
vienodais. Šiaip mes valgom visi ten. Už tai, kad čia maža vieta mums. Visiems valgyti. Tai mes stalą. Per vidurį sėdėm visą šeimą ir valgom. O virtuvė taip, va, paruošti, o ten visą nešim valgyti. Už tai, kad čia nėra vietos visoje šeimoje paspūs, taip, kad visa šeima turi valgyti. Vat mano vaikai atvažiuoja iš mokyklos, aš žinau, kad aš paruošiu jam valgyti. O jeigu aš neturiu? Vat ką man pasakyti vaikui? Vat baigėsi pinigai, mes užmokėjom už visus paslaugus. Aš jim nupirkau tiek, kiek aš vat sutaupiau, kaip suderinau, bet neužtenka. Va ką daryti? Ruošiami valgyti vat čia sriuba, čia antras patiekalas eina. Problemos, kurios iš visos pusės pas čigonus yra dėl ko? Dėl to, kad jos neturi iš ko savo vaikus pramaitinti. Jeigu žmogus vat, šitą laiką vat, šiame gyvenime neturi darbo, jis daugiau nieko nepasieks ir jis negalės savo šeimą išlaikyti. Už tai, kad neturi nei jokio darbo, pajamos, už tai, kad jos gauna pinigus už vaikus, nesako labai va taip teisiai, kad va atučiu, ne, tiesiog va mes jau turim darbuotojų, va prinėlį tam, dapustim, ili kak, va, nu, bet nesako tai, kad va nesilauini, bet tu supranti, kad tu esi čigonų tautybė ir pažiūri nelabai. Va, tabaras, jos tik narkotikį užsiminėjo, vaikai ten landžiojo, ten nešvaru, tikrai. Kažkaip tai pačiai vat, žiūri ir labai skaudu. Čia į tokį šeimos, kad jos galėtų išlaikyti savo vaikus, kad į to narkomaniją nebūtų. Jeigu žmogus turi iš ko pragyventi, kam jam eiti į kalėjimą sėsti, vaikai ten, o pas mus vaikai čia pati brangiausia dovana, kokią mes turim iš dievų. Užtenka duoti meilę, patirti meilę, ko dar mums reikia. Ar būtina man dabar per gyvenimą Cheopso piramidę pastatyti, kad mane prisimintų? Ne, nebūtina. Bet jeigu aš kažkam keliu šypseną, keliu gerą emociją, aš tame jaučiu prasmę. Bet tai nėra jokia kova, tikslas, tiesiog kiekvienas turi savo upę, savo vagą ir lai ją mes tekam. Taip jau turi būti. Nesakau, kad mes, o aš vat ką ir noriu pasakyti, kad mes atsakingi už tai, ką mes turim, kūrim. Bet nereikia priešintis tam, kas vyksta. Nes, nu, tai yra beprasmiška. Jo, vis tiek yra tik tai vienas kelias, viena galimybė, vienas rezultatas. O ką mes čia veikiam apskritai, mes čia atsiradom, nežinau, kas mums čia padėjo, bet tam, kad kažką išmokt. O kiek mums to laiko jau čia duota, tai nieks nežino. Gal kažkas žino. Tikiuosi, kad kažką mokomės ir dabar, ir šią akimirką. Nes kitaip tai iš vis nebūtų jokios prasmės, žinant finalą, kuris bus vienodas visiems. Nieko neišsineši ten, nieko neprisiminsi ten, bet yra vilties, kad kažką išmoksiu ir turėsi galimybę vėl pradėti su tuo, kas susikrovėjai, aš taip piliuosiu. Tai suteikia vilties šipsotis ir kad mes čia neleidžiam vėl tai laiko. Išvažiuojam. Visi galvoja, kad per kovą, per kažkokį tai ten
reikia stengtis ten varyti. Taip, reikia būti kiekvieną dieną geresniam nei vakar, taip. Bet žmogus turi tik tai vieną galimybę pralaimėti. Yra tik tai viena sąlyga. Pralaimėti manoma tik tai tiems, kurie kovojo. Nu, tai yra kvaila. Kvaila. Nežinau, kas taip išmokė visuomenę, kad taip reikia daryti. Ir prie ko tai privedė, nežinau. Graži šalis. Vienas sakinis, galiu pasakyti, Lietuva yra gamtos karalienė. Tikrai nuostabi šalis man asmeniškai. Aš jaučiu labai gerai būdama čia. Sakykime, prieš 3 dienus mes ėjom pasivaikščioti Verkių parką. Tarp miškų ten yra tik viena atvira vieta, ten daug medžiai. Ir basom kojom su sunelį mes dvėsi tik tai ir čiulba paukščiai. Kaip gražu, labai gražu. Ir kartais galvoju, tokie jausmai tu nori, kad jisai liktų amžinai. Labai gerai.